69 metais, tada buvo rekonstrukcija, jūs biški tvarkė ir tada jau buvo tokios formos. Kaip ir dabar panašios uždėtas. Aš kada buvau, tai jis buvo toks jau aštunkampis, iš lentų sukaltas toks. Ir tada įeidavai, ir tada įeidavai tą baublius. Čia mums ta vieta yra labai žymi, mes čia mokymomis rūkyti, aplinkui iš mokyklas pabėgę per ilgąją pertrauką. Tie ąžuolai auga ant Vyšniakalnė. Čia koks pusantrą kilometrą, gal. Jau jie buvo apie menų išdeginti. Ir bijodams, kad jie visai nenuvirs, kad vietra nenulaužtų, ne ką padarytų, nukirta ir parsitina čia. Tai tie mužikai ridena tuos baublius, kadangi technikos nebuvo. Kamienų, sakyti. O poškus priekį, eidamas keliais, samagoną. Mačkikė ridena. Ir į pabaigą buvo tiek prigėrę, kad jau nebedainavo, o baublė. Gali būti. Kad gali paneigti. Jūs įsivaizdavo pasakyti. O čia klausyti. Ne, tai čia buvo. O čia žmogus reiškia ir tuomet gėrė. Seniau dirba toks Bardauskas. Čia Kauno gyveno muziejai. Idėja įdelna tiek tų pasakų. Jeigu sausai, reiškia sausai. Baublys. Nu, pažiūrėkit, baublys. Bet tai geras versininkas. Verslo žmogus. Ne, jis savo žinojo tvirtai. Jis buvo toks išmanus, aš jums pasakysiu tokią istoriją, kad jisai, aš atvažiavau su žmona, nu kartais būntai, kai yra laisva, nu čia užsukom, jisai besėdis ant suolelį, jis sako, jūs žinai, nu ta valdžia, sako, visai tokia bloga nebuvo. Sako, aš susirgau žiemą, gripu, kai du pikti, nuneši mane į vėlių pasodino, nuveži. Parvykę, sako, aš parašiau straipsniuką. Kad supranti, milicijos viršininks pasiunti jaunus vyrukus, jie mane ant rankų neši, prikūriau. Sako, žiūro, po dviejų dienų atvažiuo milicijos viršininks su tašė šnapsą. Už tai, sako, mūsų niekas taip nėra išgyręs kaip to. Reklama kiek kainuoja. Sako, turbūt 10 metų jis mani ten dieną visada lankydavo, kol jis buvo viršininkas. Grįžom nuo baublių, ten aptarėm visus reikalus, pažinom su istorija, o dabar noriu parodyti 8-metę mokyklą, kurią aš baigiau. Čia mokiausi, 8 klasės buvo mano laikais. Vidurinė baigiau jau Batakiuose, teko išvažiuoti, nes čia nebuvo 11, o aš dabar stoviu aikštelėje, krepšinio aikštelė buvo, o dabar stoviu ryboštė. Tai mes pertraukos metu, ypač ilgosios pertraukos metu, suspėdavom sužaisti ir po to, aišku, dažniausiai pavėluodavom į pamoką. Bet pajudėdavom. Ir galbūt nuo čia, kai dabar šiek tiek krepšinėje man jau profesionaliau tenka susidurti, tai čia mano pirmieji žingsniai buvo krepšinio būtent šitoje aikštelėje. Iš kurios dabar, kaip matote, pasidarė gražus gazonas ir daug kas pasikeitė. Bet labai džiugu, malonu čia būti, prisiminti tos laikus ir Dionizą Pošką ir tiesiog aš atgyjęs čia dabar. Aš žinau, kad vienas Vytauto, nežinau, kurį. Dabar dar noriu prisiminti ir papasakoti apie šitas koplytėlės. Tai va čia yra dvi ir kai mes eidavome į mokyklą, dar buvo iš mano kaimo Pavierių, einant į Bardžių kaimą, dar viena koplytėlė, dabar jos ten nebėra. Tai eidami mes mokiniai nusimdavom kepurę. Aš džiaugiuosi ypač tom koplytėlėm. Jau nekalbėkim apie baublius. Tai ten irgi fantastika, bet mane labiausiai jaudina tos koplytėlės.